tikriausiai teisinga sakyti, kad keliaujame tam, kad rastume tam tikrą prasmę. Tai galimybė pamatyti kitas vietas ir kultūras ir juose įžvelgti savo atspindį. Tikriausiai geriau išmokstame keliaudami, nei mokydamėsi iš knygų. Keliaujant kiekviena diena yra iššūkis, nes reikia prisitaikyti prie naujų vietų, žmonių, kultūrų ir aplinkos. Išmokstame būti lankstesni ir atviresni pokyčiams. Ką tik pravažiavome Marijos Valerijos tiltų ir įvažiavome į Vengriją, tiksliau į pasienio miestą Esztergomą. Esztergomas miestas šiaurės Vengrijoje, dešiniajame Dunojaus upės krante, Slovakijos pasienyje, apie 46-50 km į šiaurės vakarus nuo sostinės Budapešto. O kitoje Dunojaus upės pusėje yra Slovakijos nedidelis miestas Šturovas. Apie miestą pabandysime papasakoti kiek plačiau, tačiau iškart galima pasakyti, kad 10–13 amžiuje Esztergomas buvo Vengrijos karalystės sostinė. Miestas yra išlaikęs būdingą viduramžišką architektūrą. Esztergomas taip pat yra vienas iš seniausių miestų Vengrijoje, kuriame susilieja istorija ir kultūra. Tai miestas, kuriame galima pamatyti ne tik architektūros, bet ir religijos istoriją. Ir šis miestas yra vienas iš populiariausių turistų lankomų miestų Vengrijoje. Miestas yra įsikūręs ant Dunojaus kranto, o tiesiog puiki panorama atsiveria nuo kalno viršūnės. Tikrai galima patvirtinti, kad Esztergomas tai miestas, kuriame galima pamatyti daugybę reikšmingų vietų. Šis miestas yra turtingas istorijos ir kultūros paminklais. Ir žinoma, ši vieta tikriausiai geriausiai žinoma dėl savo katedros, kurios pastatas yra vienas iš didžiausių Europoje. Be to, mieste yra daugybė kitų bažnyčių, kurios taip pat yra žinoma savo architektūra ir istorija. Kaip tik ir važiuojame link katedros iš kitos miesto pusės ir pabandysime išsamiau ją apžiūrėti. Reikia pasakyti, kad Esztergomas daugeliu atžvilgių vaidina pagrindinį vaidmenį Vengrijos istorijoje. Būtent čia gimė šalies karalius, įkūrėjas Šventasis Stefanas I, suteikęs miesto arkivyskupijos statusą ir pavertęs jį Vengrijos katalikų bažnyčios centru. Esztergomo bazilika tikrai yra įspūdingiausias pastatas mieste. Ji yra iškilusi aukščiausioje miesto vietoje. Kaip jau minėjome, ji yra viena populiariausių lankytinų vietų. Tai yra 100 metrų aukščio katedra, pastatyta klasikiniu stiliumi ir yra viena didžiausių bazilikų Europoje. Ir taip pat laikoma didžiausia bažnyčia Vengrijoje. Tačiau pastatas žavi ne tik savo išorę, bet ir žinoma žavia ir turtinga istorija. Žinoma, katedroje vyksta iš esmės nuolatiniai atnaujinimo ir restauracijos darbai. Ir dabar kaip tik matome, kad yra atliekami įvairūs tvarkybos darbai. Tai yra visiškai suprantama, kadangi spalio mėnesio pradžia nėra sezono laikotarpis ir turistų srautas yra gerokai mažesnis negu įprastai. Tai yra švenčiausiosios mergelės Marijos ėmimo į dangų ir šventojo Adalberto primicijų bazilika, kitaip dar vadinama Esztergomo, tiesiog Esztergomo bazilika. Ir tai yra bažnytinė bazilika Esztergome, būtent Esztergomo Budapešto arkivyskupijos motininė bažnyčia ir Vengrijos katalikų bažnyčios būstinė. Jis skirta, kaip minėjome, šventosios Marijos ėmimo į dangų ir šventajam Adalbertui.
Kaip jau minėjome, tai didžiausia bažnyčia Vengrijoje, jos vidinis plotas 5600 kvadratinių metrų, ji yra 118 metrų ilgio ir 49 metrų pločio. Jos viduryje yra pusrutulio formos kupolas, kuriame yra 12 langų. Kupolo aukštis viduje yra 71,5 metro ir tai yra vienas aukščiausių kupolų pasaulyje. Jos skersmuo 33,5 metro, o išorės 100 metrų. Laiptai skaičiuojami 400 pakopų, skaičiuojant nuo kriptos. Katedros architektas buvo Paul Kuhnel, o pagrindinis rangovas jo sūnėnas Janosas Pak. Dėl reljefo pagrindinis fasadas yra nukreiptas į rytus, pamato akmuo buvo padėtas ir darbai pradėti 1822 metais. 1839 metais nužudžius Paką, statyboms vadovauti buvo paskirtas Josefas Hildas. 1846 metais ant kupolo buvo pastatytas kryžius. Klasicizmo stiliaus pastatą Hildas baigė statyti 1869 metais. Lankantis bazilikoje tikrai rekomenduojama užlipti į kupolą. Iš jo atsiveria Esztergomo ir Slovakijos panorama per Dunojaus upę. Kaip sakėme, į viršų veda net 400 laiptelių ir jie nėra pastovus, tai yra atskirti nedidelėmis aikštelėmis, todėl jaučiasi, kad jų yra mažiau. Atsiveria nuostabus vaizdai tiek iš Turovo, tiek į Esztergomą. Esztergomo bazilika yra išties milžiniško dydžio ir didingumo. Jos kupolas šviečia saulėje iš toli. Viduje aiškiai matyti, kodėl Esztergomas laikomas Vengrijos religiniu centru. Jis išties yra didingas. Net asmenims, kurie nemėgsta arba nelanko bažnyčių, iš šios bazilikos atsiveriantis Dunojaus vietovės Vingio vaizdai išties gniaužia kvapą. Katedros viduje taip pat yra tam tikros erdvės lankytojams, yra nedidelė kavinukė, taip pat galima įsigyti įvairių suvenyrų ir kitų religinių atributų. Katedros vidaus interjeras itin įspūdingas, yra Girolamo Grigoleti altoriaus paveikslas, kurio dydis 13,5 metro ir 6,6 metro, vaizduojantis švenčiausios mergelės Marijos ėmimą į dangų. Jį užsakė arkivyskupas Josefas Kopatski. Katedros lobynas arba, galima sakyti, iždas yra pirmajame aukšte. Jis buvo atidarytas 1886 metais, siekiant išsaugoti ir eksponuoti kadaise katedroje naudotus liturginius instrumentus ir kitus reikmenis. Jame yra Mato kalvarija, pavyzdžiui, 15 amžiaus auksinis kryžius, karūnavimo priesaikai iš Arpad epochos. Popiežius Jonas Paulius II 1991 metais, lankydamasis Esztergome, šventosioms mišioms naudojo Suky taurę. Bazilika taip pat žinoma dėl Bakošo koplyčios, pavadintos Tamošo Bakošo vardu, kurią 1506–1507 metais italų meistrai pastatė iš raudono sūto marmuro. Reikia pasakyti, kad 1823 metais minėta koplyčia buvo kruopščiai išardyta ir perkelta 20 metrų nuo savo pirminės vietos bei pritvirtinta prie naujosios bazilikos. Tai yra vertingiausias išlikęs renesanso meno pavyzdys visoje Vengrijoje.
Na, taip pat pravartu pasakyti, kad Antrojo pasaulinio karo metais bazilika buvo gerokai apgriauta. Ant jos nukrito daugiau negu 95 sviediniai ir bombos, apgadino kolonadą ir žinoma kupolą. Na ir po restauracijos 2005 metais pastatas sugrįžo į savo buvusią būseną. Na, taip pat įskaitant žinoma įspūdingą bazilikos apšvietimą. Įdomu ir tai, kad bazilikos statybos truko beveik 47 metus ir buvo baigtos 1869 metais. Tačiau, žinoma, bazilikos istorija kur kas įdomesnė ir senesnė. Šaltinių teigimu, pirmoji bažnyčia Vengrijoje yra visai netoliese. Pirminė bazilika pakeitusi bažnyčią pastatyta šalies įkūrėjo Šventojo Stepono 1180 metais sudegė. Na, likimas nebuvo malonus ir kitiems pirmtakams. Po 16 amžiaus turkų antpuolių ir Estergomo žlugimo patirtos žalos šventovė buvo nugriauta, o pastatas buvo naudojamas kaip mečetė. 1594 metų mūšyje dėl pilies kontrolės atgavimo ją beveik visiškai sunaikino sprogimas. Estergomo bazilika ypatinga ir tuo, kad jos pagrindinis fasadas atsuktas į rytus, nes tik tai buvo galima nutiesti plokščią šlaitą iki įėjimo. Dėl šios priežasties, skirtingai nuo kitų bažnyčių, šventovė yra vakarinėje pastato dalyje, nukreiptoje į Dunojų. Apžiūrime toliau, leidžiamės laiptais žemyn ir apžiūrėsime kriptą. Na, tai tikrai yra didelė kripta, pastatyta 1831 metais senuoju egiptietišku stiliumi. Šiandien čia ilsisi mirę arkivyskupai, tarp jų ir Jozefas Vincenti, garsus savo pasipriešinimu nacių ir komunistų valdžiai. Būtent įėjus į baziliką, dešinėje pusėje esančios durys veda į kriptą, 50 laiptelių į apačią ir ten matome esančius gana šiurpius požemius su kapavietėmis, kuriuos saugo monolitai, vaizduojantis gedulą ir amžinybę. Kaip matome, kriptoje yra šimtai nišų palaidojimams atspindinčių jos istorinę reikšmę, kaip bažnytinių vadovų, hierarchų poilsio vietos. Taigi, Estergomo bazilika, skaitant kriptą, paprastai lankytojams atvira ištisus metus. Įėjimas į pagrindinę bažnyčią yra nemokamas, tiek individualiems, tiek kitokiams apsilankymams, tačiau už patekimą tam tikras erdves, pavyzdžiui, į kriptą, gali tekti susimokėti. Galimos ekskursijos su gidu, kurių metu galima išsamiau susipažinti su bazilikos istorija ir architektūra. Estergomą lengva pasiekti iš Budapešto ir kitų Vengrijos miestų. Geriausia į Estergomą vykti traukiniu ar autobusu. Traukiniai ir autobusai kursuoja reguliariai, todėl galima pasirinkti patogiausią laiką. Į Estergomą taip pat, žinoma, galima vykti ir automobiliu. Važiuojame toliau link miesto centro ir pats laikas šiek tiek papasakoti apie miesto istoriją. Estergomas, kaip jau minėjome, turi tikrai turtingą ir sudėtingą istoriją, siekiančią prieš istorinius laikus. Archeologiniai radiniai rodo, kad vietovė buvo apgyvendinta nuo prieš istorinių laikų, o keltai, romėnai ir avarai įkūrė gyvenvietes aplink pilies kalną. Romėnai čia pastatė tvirtovę ir yra manoma, kad prie Garamo upės
imperatorius Markas Aurelijus parašė dalį savo meditacijų. X amžiuje kunigaikštis Geza įkūrė Esztergomą kaip savo būstinę, taip padėdamas pamatus vėlesniai Vengrijos karalystiai. O karalius Stepanas I Ištvanas ant pilies kalno pastatė pirmąją katedrą, dedikuotą šventajam Adalbertui, kuri tapo svarbiu religiniu centru. 1543 metais Esztergomas atiteko osmanams, kurie katedrą pavertė mečetę. Tai reiškia žymų jos kaip karališkosios rezidencijos svarbos nuosmukį. Keletą kartų pasikeitus valdymui ir per karus smarkiai sugriovus miestą buvo stengiamasi atkurti Esztergomo kaip karališkojo miesto statusą. Arkivyskupija atkurta 1820 metais vadovaujant arkivyskupui Sandorui Rudnai. Dabartinė bazilika pradėta statyti 1822 metais ir baigta 1869 metais. Ir kaip jau minėjome, šiandien ji yra didžiausia Vengrijos bažnyčia. 2019 metais prasidėjo ir tebevyksta didelės apimties bazilikos remontas, apie ką jau minėjome, pabrėžiantis bazilikos kaip istorinio ir kultūrinio paminklo išliekamąją reikšmę. Ir Esztergomo istorija, žinoma, atspindi jo raidą nuo reikšmingo viduramžių valdžios ir religijos centro iki dabartinio svarbaus Vengrijos kultūros objekto statuso. Žinoma, svarbi Esztergomo vieta yra krantinė, ypač palei Mažąjį Dunojų. Tai yra svarbi vietovė, kurioje ir gamtos grožis be abejo dera su istorinė ir kultūrinė svarba. Mažojo Dunojaus krantinė driekiasi per Esztergomo karališkąjį rajoną ir jungia pagrindinius turistų lankomus objektus, tokius kaip bazilika, Pilies kalnas ir Ščečenija aikštė. Šis vaizdingas pasivaikščiojimo takas yra miesto dalis mažiausiai nuo 1769 metų ir yra svarbi jungtis tarp įvairių Esztergomo miesto dalių. Žinoma, kad Mažojo Dunojaus krantinė yra ne tik vaizdinga promenada, bet ir neatsiejama miesto istorinio audinio visos struktūros dalis. Žinoma, taip pat čia vykdomi nuolatiniai apsaugos nuo potvynių darbai, būtent miesto stiprinimo darbai, ir krantinė toliau išlieka gyvybiškai svarbia erdvė tiek gyventojams, tiek lankytojams, kurioje gamtos grožis dera su kultūrinė reikšmė. Taigi einame toliau link miesto pagrindinės aikštės ir ją taip pat apžiūrėsime. Ščečenija aikštė yra pagrindinė Vengrijos Esztergomo miesto viešoji aikštė, turtingas istorinė reikšmė ir žinoma architektūriniu grožiu. Iš pradžių tai buvo viduramžių turgavietė, per laiką, per šimtmečius ji virto gyvybingų bendruomenės gyvenimo centru. Aikštės pavadinimai keletą kartų keitėsi, pavyzdžiui, Foter, pagrindinė aikštė ir Fopijak, pagrindinis turgus, ir kol 1860 metais buvo oficialiai pavadinta Ištvans Ščečenija vardu. Aikštė supa daugybė istorinių pastatų, kurių daugelis priskiriami paminklams. Tai baroko, klasicizmo ir romantizmo stilių pastatai, atspindintis praėjusių šimtmečių Esztergomo pirklių turtus. Štai esame Esztergome, Vengrijoje, būtent kitoje Dunojaus upės pusėje. Ir Esztergomas yra
nedidelis Vengrijos miestas, tačiau istoriniu požiūriu itin senas ir architektūriniu požiūriu senas miestas, kažkada apie 13 amžių ir keletą šimtmečių buvęs Vengrijos karalystės sostinė. Esztergome gyvena apie 30 tūkstančių gyventojų ir jeigu lyginant su Šturovu, tai galima sakyti, kad maždaug 3 kartus didesnis miestas. Ir yra netoli nuo Vengrijos sostinės Budapešto, maždaug apie 50-60 km, žiūrint, kuriuo maršrutu matuoti atstumą. Ir vienas įspūdingiausių miesto objektų, žinoma, yra Esztergomo katedra, kurią, žinoma, aplankysime, apžiūrėsime, kiek tai įmanoma. Ji šiuo metu yra iš dalies rekonstruojama, atnaujinama. Ir be abejo, Esztergome yra daug įvairių architektūrinių, vertingų, įdomių objektų, kurių visų tikrai neįmanoma aplankyti ir apžiūrėti per trumpą laiką. Tačiau bent šioks toks bendras įspūdis apie šį Vengrijos miestą tikėtina susidarys. Ir mes pabandysime apžiūrėti svarbiausius objektus. Šiuo metu esame tokiame tarsi Brodvėjuje, iš esmės miesto rotušėje. Ir keliausime toliau po miestą. Mieste taip pat, jeigu žiūrėti iš pramonės perspektyvos, tai veikia gana didelė Suzuki mašinų gamykla šitame būtent mieste, ir taip pat kai kurios kitos gana stambios pramonės įmonės. Taip, kad miestas įdomus, vertas dėmesio, nors ir nepaisant, kad šiuo metu tarsi ne sezonas, tačiau turistų tikrai netrūksta. Ir šiuo metu yra ganėtinai ankstyvas rytas, dar nėra 9 valandų ryto, tačiau miestas bunda, tvarkosi, žmonės skuba į darbus. Kitaip sakant, tikrai gyvas, aktyvus miestas. Važiuojame toliau ir apžiūrėsime dar vieną įdomią bažnyčią. Tai yra Šventosios Anos parapijos bažnyčia, arba kitaip vadinama apvalioji bažnyčia. Bažnyčios planas yra visiškai apskritas, virš navos iškilęs aukštas centrinis kupolas, o iš abiejų pusių 2 nepriklausomi bokštai. Priešais pagrindinį įėjimą yra gana plati kolonada, į kurią veda marmuriniai laiptai. Priešais ją stovi 2 akmeninės statulos, vaizduojančias angelus, kurių kiekviena yra 2,5 metro aukščio. Ši bažnyčia yra svarbi religinė ir kultūrinė Esztergomo įžymybė. Jie atspindi tiek istorinius pasakojimus, tiek architektūrinės naujovės, prisidėdama prie turtingo miesto paveldo. Galima teigti, kad ši bažnyčia, apvalioji bažnyčia, išsiskiria ne tik unikaliu architektūriniu stiliumi, bet ir giliai įsišaknijusiomis sąsajomis su vietos istorija ir bendruomenės gyvenimu. Geriausias laikas aplankyti Esztergomą yra nuo gegužės iki rugsėjo mėnesio. Šiuo metu oras dažniausiai yra šiltas ir saulėtas, o mieste vyksta išties daug įvairių renginių ir festivalių. Tačiau, jei norima mėgautis ramybę ir tylia aplinka, geriausias laikas aplankyti Esztergomą yra žiemos mėnesiai. Šiuo metu mieste yra mažiau turistų, todėl galima mėgautis miesto grožiu, be triukšmo ir minios. Praeiname vieną iš miesto mokyklų, tai yra Šventosios Elžbietos mokykla Esztergome. Mokykla siūlo specializuotą ugdymą, kur pirmenybė teikiama individualiems besimokančiųjų poreikiams. Ant Dunojaus upės kranto įsikūręs Esztergomas, žinoma, siūlo įvairias keliones laivu, todėl lankytojai gali mėgautis vaizdingų vietovės grožių ir kartu tyrinėti turtingą jos istoriją bei kultūros paminklus. Įvairiuose prieplaukose palei Mažąjį Dunojų
galima išplaukti laivu. Vietos turizmo informacijos centruose lankytojai gali lengvai rasti informacijos apie tvarkaraščius ir žinoma bilietų kainas. Kaip tik ir matome gana didelį laivą prisišvartavusi Dunojaus upės krante. Dar kartą grįžtame prie bazilikos ir taip pat apžiūrėsime vieną svarbų objektą. Pilies kalne, būtent šiaurinėme bastione, stovi įspūdingas Mišelio Meloko meno kūrinys, vaizduojantis pirmojo Vengrijos karaliaus Šventojo Stepano karūnavimą. Savo dydžiu ir grožiu šedevras jau iš tolo pastebimas tiems, kurie atplaukia laivu Dunojumi. Tačiau jeigu nuo bazilikos eisime link pačios skulptūros, tai skulptūrinė kompozicija iš tiesų yra įspūdinga. Skulptūra buvo atidengta 2001 m. rugpjūčio 15 d. per karaliaus Ištvano mirties metines. 12 metrų aukščio statula pagaminta iš Sūto kalkakmenio. Kaip jau sakėme, statulos aukštis 12 metrų ir ji pagaminta iš Sūto kalkakmenio, kuris pasižymė savo patvarumu ir žinoma estetiniu patrauklumu. Statula vaizduoja klūpantį karalių Stepaną, priimantį iš Romos arkivyskupo Damonkos atsiųstą karūną, simbolizuojančią jo krikščionių tikėjimo priėmimą ir karaliaus vaidmenį. Žinoma, lankytojai gali apžiūrėti ne tik statulą, bet ir aplink ją esančią teritoriją, kurioje yra takų vedančių į kitas istorinės vietas, pavyzdžiui, Estergomo baziliką ir įvairias apžvalgos aikšteles, iš kurių atsiveria vaizdas į Dunojų. Ši vieta yra platesnio istorinio konteksto dalis, apimanti Estergomo pilies liekanas ir kitus svarbius paminklus. Šventojo Stepano karūnavimo statula, žinoma, ne tik primena svarbų istorinį įvykį, bet ir turtingą Vengrijos kultūrinį religinį paveldą. Žinoma, simbolizuoja karaliaus Stepano vaidmenį įtvirtinant krikščionybę Vengrijoje ir, žinoma, formuojant nacionalinę tapatybę. Šventojo Stepano karūnavimo statula yra tikrai nepaprasta duoklė pirmajam Vengrijos karaliui, atspindinti ir istorinę reikšmę, ir meninį pasiekimą. Taip pat reiktų pasakyti, kad Estergomas yra miestas, kuriame galima lengvai keliauti pėsčiomis. Miesto centre yra daugybė turistų lankomų vietų, kurias galime pasiekti pėsčiomis. Tačiau, jeigu norima pamatyti visą miestą, žinoma, geriausias būdas keliauti po Estergomą yra naudojant viešąjį transportą. Nors Estergome lankytasi ne vieną kartą, tačiau kaskart galime pasisemti kažko naujo, sužinoti naujų ir įdomių dalykų. Išties tai miestas, kuris visapusiškai praturtina. Dar kartą kertame Dunojų, važiuojame Marijos Valerijos tiltu, pasiekiame Šturavą, o iš jo keliausime atgal į Lietuvą. Kelionės kaip akimirka apima ne tik fizinį judėjimą iš vienos vietos į kitą, bet ir emocinį bei kultūrinį patyrimą, kuris lieka su mumis ilgai po to, kai grįžtame namo.